Spalio 13-14. Vilnius. Litexpo rūmai. 2 dienų didžiausia verslo konferencija. Business Accelerator 2018. 2 dienos. 9 lektoriai. Savo srities profesionalai. Tik praktinės žinios. Tu negali to praleisti. Visa informacija bax.lt. Taip, nu ką, labas visiems. Šiandien be gėrimo, žinokit, šiandien be gėrimo kažkaip neįsigijau, ten šaldytuvė yra, bet nenori to gerti. Ten kažkoks brudas, kaip aš čia laidą sukišau. Nu, nesmė, žinokit, šiandien kažkaip ir pasiruošęs iš vienos pusės, ir nepasiruošęs, kadangi iš mano dabar vedo live transliaciją savo klientams online, su kuriam dirbo transformacijai. Mano live transliacija šiandien bus vėlai, tai aš kažkaip... Nu, okay. Taip, pasirašęs aš su jumis šiandien visas temas, kurias aptarsim, pas mane viskas yra, notes, viskas surašyta, viskas yra super. Ir paaiškinsiu turbūt, kodėl, kur aš buvau pradingęs visą savaitę, nežinau, kas iš jūsų pasilgo, tai jeigu pasilgo, tai iš tikrųjų labai labai džiaugiuosi už jūs. Tai norėjau padaryti jums staigmeną, norėjau padaryti jums dovaną ir norėjau vietoje Zils On Air paleisti būtent podcastą tam, kad jūs pasižiūrėtumėt, kas vyksta pas mūsų akademijoje, kokie žmonės įdomus ateina pas mūsų akademiją ir tai buvo būtent susitikimas. Tai tas video yra su Dovile Urbanaite. Dabar žiūrėkit, pasakau iš tikrųjų kaip yra, spręskite kaip norite, aš meluoju, tiesą sakau, kaip aš kvailai, protingai padariau, reikėjo taip arba naip daryti, bet faktas yra toks, kad viskas yra padaryta ir jau nieko nepakeisime. Dabar žiūrėkit, nutriau tą video, kur čia buvo Zils Academy narių susitikimas Liepos, man atrodo, vidury su Dovile Urbanaite. Kas iš jūsų nematė to podcast'o, tai labai gaila iš tikrųjų, nes podcast'as labai geras ir aš netgi nepavadinčiau tai podcast'o, kadangi tai buvo labiau susitikimo video ir aš ten bandžiau iš verslo pusės išnagrinėti kuo daugiau, ištraukti kuo daugiau informacijos būtent iš Dovilės, kadangi jinai yra jauna mūsų lietuvaitė, kuri dar prieš N metų nuvykusi į Tenerife su savo jaunuoliu, tenais, man atrodo, susipyko, kažkaip jie išsiskyrė, jinai tenais buvo vos netokioj nedideliai depresijoje ir iš neturėjimo, sakykime, ką veikti ir ieškojimo savęs, nutarė, kad reikia pradėti užsimėti tuo, kuo visą gyvenimą, sakykime, gyveno, apie ką svajojo, kas jai buvo įdomu. Tai reiškia, pradėjo organizuoti vestuves būtent Tenerife, tai yra Kanarų salose. Net atsisveikinu, aškiniai pas mane. O šiandien Zils nepasiruošęs. Tai va, ir labai daug buvo naudingos ir praktinės tokios informacijos, kaip viską pradėjo, kaip sukūrė tinklapį, iš kur pirmi klientai, kaip dabar reklamuosi, kiek pinigų investuoja į sos tinklus, kokius postus daro, kaip dažnai tos postus daryti, kokias nuotraukas naudot. Nu, prasme, tikrai praktiškai, tai tas video buvo labai labai įdomus ir labai labai naudingas. Ir žiūrėkit, aš tada paleidau tą video, maždaug per valandą laiko dar, kai buvau, pasižiūrėjau, buvo keli komentarai, bet ten labiau į mano pusę, ten, o, žiūrėkit, Zils, vėl, tipo, nemokomai paleidau, ten dar kažką, ten pradėjau, ten vėl pizdavot mane dėl ten kainų, ten dar kažko, nu, ten, bet nekreipiau tai dėmesį, nes aš jau matau, kad paskutiniai video, būtent kurie yra šitie tokie, kaip šis Zils On Air, tai ten susilaukė labai daug dislike, labai daug neigiamų komentarų, bet aš netgi 90% iš jų turbūt neperskaitau, nebent telefone pasirodo notifikationas ir iš karto, kad atidarai, ten rodomas yra komentaras. Bet į tai nekarpiu dėmesį. Ir išėjau aš į miestą, pasivaikščiant, buvo iš tikrųjų geras oras, buvo pirmadienis, mes su žmona išėjom, man atrodo, iki centralinės universitetinės parduotuvės, iki Divino nusipirkti kokosų vandens. Žmona, reiškia, parduotuvė atsiskaitinėja ir man skambina Dovilė. O aš mačiau, kad jinai man rašė žinutės, bet pas mane Apple Watch'as, aš žiūriu, kad Dovilė rašo, bet, nu, matau, kad neskubu kažkas. Matau, kad būtent nuo jos žinutė, tai galvoju po to. Netrauksiu telefono iš kišenės ir iš kuprinės, kuris ten pas mane buvo. Bet žiūriu, kad jinai skambina per Facebook'o. Plemu, galvoju, gal netyčia nuspaudžia, nes žinokit, būna per Facebook'ą skambina man draugai ir netyčia nevan nuspaudžia klavišą. Žiūriu, kad ilgai tas skambutis, to prasme, nepadeda ragelį. Nu, galvoju, atsiliepsiu. Atsiliepiu. Nu, ir sako Vadimui, taip ir taip, tokia situacija. Aš nežinau, ar tu matėjai tos komentarus, aš nežinau, ar matėjai tos dislaikus, kokie ten yra. Ir man labai nepatinka tokie komentarai, man labai, sakykime, nepatinka tokia žmonių reakcija. Aš tikėjusi šiek tiek kitokios reakcijos, ten pradėjau jas šmeišti. Įvariai sako, iš jums prašau video. Aš sakau, o kas nutiko? Nu, sako, pasižiūrėk komentarus. Nu, galvoju, okei, bet prašau, tipo, išimtą video. Nu, sakau, okei, aš jį išjungsiu. Tai išjungiau aš tą video, jisai dabar yra nepasiekimas ir turbūt ir niekada nebus pasiekimas apart Zils Academy.
Ir žiūriu aš į komentarus ir ten tiesiog, nu, laiko, dislaiko, tai suprantam, kad ten penkis kartus dislaiko buvo daugiau, bet čia arba botas, arba ten iš tikrųjų kažkas iš jūsų ten labai piktinasi dėl to, kad viskas ta pamokama ir taip toliau. Nu čia okei, okay, vėlgi. Ant manęs senais varė komentaruose, aš irgi nekreipiu dėmesį. Bet aš pamačiau komentarus, kur ten buvo tiesiog, kaip visada, buvo važiuojama ant mano svečio, tai šį kartą ant duvėlis buvo važiuojama, kad ne ten blondinė, tūpa, ten su krūtinė kažkokia, tai kad apgavikė, ten žulikas, apgauna kažką. Nu ir kruočiu pasirodė tokių komentarų, kur buvo tiesiog neadekvatos. Aš galbūt ir nebūčiau išjungęs šito video, bet jeigu Dovilė paprašė, man yra nežymiai svarbesnė negu tie heteriai, tie neigimų komentarų autoriai, tai jinai paprašė, aš išjungiu ir viskas. Tai draugai idėja, bet tas video daugiau turbūt nepamatys dienos šviesos. Jeigu norite jį pasižiūrėti, pamatyti, jeigu jums patiko, aš mačiau, kad labai daug kas man rašė, tai ir Instagram, ir Facebook'e, pradėjau žiūrėti, pusnuotį pažiūrėjau, labai fainas video, norėčiau pasidalinti su draugais arba su draugiam. Tai idėja to nebus, tai prašau visų tapti Zeus Academy nariais, 2,99 per mėnesį, kiekvieną savaitę po podcastą, nu, jums spręsti. Gerai. Po to nusprendžiau, kad antradienį arba trečiadienį išleisiu video ir Zeus Academy, kadangi, nu, jeigu podcastas, sakykime, taip nepaėjo, nu, tai vis vien norėčiau su jumis pasidalinti tiek savo mintimis, tiek šiokia tokia informacija. Ir jau buvau surašęs beveik visą planą, norėjau pradėti rašinėti, bet galvojau dėl viso pikto patikrinsiu, ar yra ta knyga, apie kurią kalbėsiu, jau jai yra nuolaida audiotekoje. Pasižiūrėjau, kad nuolaidos kodas dar nebuvo sugeneruotas, tai galvojau palaukti sekančios dienos. Ir po to sekantį dieną, dar sekantį kažkaip viskas taip įsisuko, kad galų gale pagalvojau, kad okei, praleisiu šią savaitę ir pakalbėsim su jumis jau. Jūsų sveikatą, pagalbėsime su jumis jau sekančią savaitę. Dabar žiūrėkit, šiandien yra sekmadienis, labai neįprasta diena, būtent Zeus Onair, ir kadangi rytoj visgi pasirodys naujas video su McLarenu SLR'u, prieš elektro dviračius video, apie kurį jums pasakojo, kurį mes nufilmavom prieš gerą mėnesį, ir dabar tik tai paleidžiam, kad daugiau būtų peržiūrų, kad daugiau žmonių pasiektų tas video, nes jisai gan įdomus, buvo sudėtinga jį filmuoti, daug informacijos, daug naudingos informacijos ir taip turiu. Tai nusprendžiau, kad jeigu dabar pirmadienis pasirodys vienas kitas video, tai sekmadienis bus ta diena, kada mes su jumis dalinsimės štai tokia sakykime energija. Aš jums pasakosiu, kas vyko per praėjusią savaitę, ką žiūrėjau, ką skaičiau, su kuo bendravau, ką įrašiau, ką nuveikiau. O jūs man tiesiog, sakykime, paliksite komentarą kažkokį, tai jeigu aš kažkokį klausimą jums užduosiu eterio metu, jeigu neužduosiu, tai visada laukiami jūsų komentarai, bet tiesiog turėkite omeny, kad dauguma jų neskaitau. Kol tas, sakykime, neigiamumas nenuslops, tai aš manau, kad tuos komentarus aš dauguma iš jų netgi neskaitysiu, kadangi prasmės tame nematau. Taip, dabar žiūrėkit. Kas nuvyko per praeitą savaitę? Praeitą savaitę šeštadienį mes buvom nuvykę pas Ugnių Kiguolį į svečius. Mes Ugnių esam padarę video podcastą dar praeitų metų, jeigu aš neklystu, balandžio mėnesį. Žinokit, tai buvo tas pirmas video. Tada pas mane buvo berods apie 6 ar 7 tūkstančius subscriberio ir tai buvo būtent tas video, tas pirmasis video, kuris mano kanale, kuris įsiveržė į YouTube topus. Aš buvau tiesiog nustebęs, aš nesupratau, man ateina notifikations į telefoną, sako congratulations, your video is trending in Lithuania. Ir aš įjungiu YouTube trendus, žiūriu, kad wow, mano video yra ten. Aš taip buvau nustebęs ir man atrodo gan aukštą vietą, mes tada užėmė, man atrodo, 16 vietoj tas video buvo. Ir suprantat, kam esmė, kad mažai buvo subscriberių tada, bet buvo didelis ažiotažas ties video, Ugnius įdomus pašnekovas, labai tokios įdomios ir slidžios temos pas mus buvo pasirinktos būtent podcast'o metu. Ir su 6000 subscriberių, su pusantros beveik valandos trukmės video, mes įsiviržėm į YouTube'us. Mažai kas gali tai padaryti, kadangi dažniausiai tik tai trumpesni video įsiviržė į YouTube trendus, mes su pusantros valandos trukmės video padarėme taip po galais. Dabar žiūrėkit, pagalvojau aš, kad kada mes darėm video tada su McLaren ir su tais elektrodviračiais, kad derėtų padaryti su Ugniumi ir antrą video, antrą podcastą po pusantrų metų beveik su juos susitikti ir pakalbėti dar, sakykime, įdomesnėm temom ir šiek tiek pasigilinti. Tai suprantat, esmėtame, kad Ugnius gan smarkiai ir įdomiai ir labai dažnai pasisako vienokiam ar kitokiam temom savo Facebook'e. Jeigu jo nesekat, būtinai pasekite.
Ir aš supratau, kad jisai turi savo publiką, bet jisai pasiekė labai mažai žmonių arba nepasiekė daug žmonių, kuriuos galėtų pasiekti. Tai aš turiu publiką, vėlgi žmogus turi informaciją, turi savo įdomų mąstymo būdą ir mes nusprendėme padaryti su jo podcastą būtent tom temom, atsiprašau, kuriom reikėtų kalbėti ir tai buvo video ne agitacinis, o tai video buvo paskatinantis mąstyti, galvoti, užduoti klausimus tiek savo, tiek įvairiems žmonėm, tiek įvairiems šaltiniam, kuriais jūs remiatės pasirinkdami vieną arba kitokį dalyką, vieną ar kitokį produktą ir taip toliau. Tai su jumis mes pakalbėjom numeris vienas be abejo apie skiepus, apie jų pliusus, apie jų minusus, pakalbėjom apie maistą, apie vegetarinį maistą, apie veganinį maistą, pakalbėjom apie pieną ir galų gale, žinokit, pokalbės taip išsirutuliavo, kad galų gale mes pradėjom kalbėti ir užbaigėm visą pokalbį gyvenimo prasmės klausimais, kas mane labai smarkiai domina ir aš vis domiuosi ir man vis įdomi žmonių nuomonė, kokia jų nuomonė yra gyvenimo prasmė, kodėl iš vis žmonija egzistuoja šioje planetoje, kodėl mes gyvenam, kodėl plaka mūsų širdis, ką mums reikia padaryti. Nes jeigu taip jau labai pafilosofuot, galbūt netgi ne taip giliai pafilosofuot, bet užduoti tam tikrus klausimus, tai iš tikrųjų žmogus gimsta ir jisai net neįsivaizduoja, kodėl jisai gimė, ką jisai čia daro, kodėl jisai būtent šitoje planetoje, kodėl būtent mums yra suteiktos tos smegenys, kas tai per gyvenimas iš vis, kas tai per žmonės supantis visi mus. Daugelis sako, kad tai yra, yra be abejo įvairios nuomonės, viena iš nuomonių ir kurią vadovavosi būtent Ugnius šito pokalbio metu, tai mes labai, labai tik mažai palietėm tą temą, bet jisai vadovavosi tuo, kad visa tai yra simuliacija, kad mes gyvenam tai vadinamoje matricoje, kad visa tai yra labai gerai nupieštas, suprogramuotas žaidimas, kad tai yra tiesiog kažkieno valdomas, sakykime, žaidimas, simuliacija ir kad iš tikrųjų mes netgi neegzistuojam, nes jisai papasakos apie tai šiek tiek giliau to video metu, bet aš manau, kad kai video pasirodys, manau, kad jisai viešai pasirodys tik tai spalį, galbūt netgi lapkritį, tai jeigu bus daug peržiūrų, daug komentarų, tai aš manau, kad mes su Ugnium dar kartą susėsim ir pakalbėsim būtent gyvenimo prasmės klausimų, nes ten galima giliau pasikapstyti, jo labai įdomus yra mąstymas ir aš manau, kad bus įdomu ir jums. Vėlgi, visiems Zeus Academy nariams šitas video pasirodys pro gerų maksimum 2 savaičių, tai tikrai jis pasirodys dar rugsėjo mėnesį. Aš manau, kad tikrai bus nustebinti tiek Zeus Academy nariai, tiek po to visi tie, kurie žiūrės šį podcastą YouTube. Po šito podcasto aš nutariau, kad mano bendravimo ratas yra vienoks ir aš labai mažai ir lietai, kad su žmonėm bendrauju, jeigu tai nėra verslo klausimai kažkokie, tai bendradarbiavimo partnerystės klausimai, tai nutariau, kad man reikia plėsti tą bendravimo ratą, aš parašiau Ugniau, sakau, Ugniau, labas, tu man esi labai įdomus žmogus, mes su tavim jau 2 kartus pabendravom labai įdomiom temom ir labai įdomiais klausimais, tavo labai įdomiai pasaulėžiūra, plus tu esi apsiskaitęs, tu gyvenime tu matęs žymiai daugiau negu aš, tu uždirbęs milijonus dolerių, mano tikslas yra labai panašus, tai aš labai norėčiau su tavim praleisti bent jau pusdienį, tiesiog įsibrauti kiek galima į tavo galvą, aš noriu, kad tu pasidalintum su manim savo gyvenimo istoriją ir norėčiau su tavim praleisti tą pusdienį. Kaip tu žiūri į tai? Jis sako, kodėlgi ne, atvaryk. Tai 4 dieną aš atvariau pas Ugnių ir mes Kaune praleidom gerą dieną, žinokit, nuo 12 turbūt iki 8 valandos ir beveik visą laiką mes su juo prabendravom. Iš tikrųjų, tai iš vienos pusės man buvo susitarta, kad jokių kamerų, kad viskas, kas, sakykime, buvo tame pokalbėje, viskas liks praeity, apie tai nebus kalbama, tai nebus viešinama ir taip toliau. Labai atvirai mes su juo pabendravom, labai įdomiom temom, nuo verslo iki vizijos Lietuvoje, iki tai, ką jis daro Lietuvoje, kodėl jis atstatinėja tą dvarą, ką jis iš vis veikia šitame gyvenime, iki tokių gilesnių, žymiai gilesnių pokalbio ir Ugnius pasidalino savo istoriją, nuo ko jis pradėjo savo pirmąjį verslą, kaip jis jį padarė, kaip jis jį išvystė, ką jis dabar veikia. Ir žinokit, per tas 8 valandas mes pabendravom tokiam temom ir aš labai gailiuosi, kad nėra tokios, žinot, galimybės, kad viskas būtų įrašinėjama, ten sakykime, mes pradėjom kalbėti kai kuriam temom ir galvoju, kodėl šitas pokalbis nėra įrašinėjimas, bet buvo tartasi, kad tai bus, visų antra nebuvo mano operatoriaus, nebuvo jokios įrangos ir taip toliau, tai labai gaila, kad jūs to pokalbio, niekas jau to pokalbio niekada nepamatys, nes jisai tiesiog nebuvo užfiksuotas ir tiek, bet žinokit,
Buvo labai įdomu, labai įdomu, ir aš pasisėmiau labai daug informacijos, labai daug naudingos informacijos iš tos dienos, ir vat pas save dabar užrašuose aš esu pasirašęs kelias tokias frazes arba tokias mintis, sakykime, kurios nėra labai gilios, bet kurios padėtų jums, kiekvienam žmogui gyvenime suprasti šiek tiek daugiau. Tai visų pirma, tai jo manimo nereikėtų vystyti savo paskyros savo verslo toj platformai, kuri tau nepriklauso, arba reikėtų diversifikuoti savo auditoriją. Nu, pavyzdžiui, žiūrėkit, pas mane yra YouTube, kur jūs dabar žiūrit šitą video, yra 35 tūkstančiai subscriberių, Facebook'e beveik 5, Instagram'e beveik 14. Tai jau kažkokia tokia diversifikacija, bet aš pažįstu žmonės, kurie iki šiol turi vien tik tai Facebook, arba vien tik tai Instagram, arba vien tik tai YouTube, arba turi ir kitus socialinius tinklus, bet jie nėra išvystyti. Tai reiškia, Ugniaus manimo, jeigu YouTube'as panorės, tai rytoj tiesiog jūsų kanalas bus, pavyzdžiui, uždarytas, arba mano kanalas bus uždarytas. Jie suras po kokią nors priežastį, arba kažkas atsitiks, koks nors bagas, dar kažkas. Nu, tikrai galimybė nemaža, plus, kaip mes matom, kad šiais metais buvo užblokuota nemažai kanalo susijusių su vaikais, kurių vaikai ten turėjo ir po 10, ir po 12, ir 14, ir 15 milijonų subscriberių, ir jų tėvai uždirbdavo tikrai nemažus pinigus, filmuodami savo vaikus. Ta prasme, jūs niekada nežinot, kaip po tokius, po tokio taip, staigiai gali pasibaigti visą jūsų karjerą YouTube arba Facebook'e. Facebook'as irgi pastaruoju metu gan atidžiai stebi jūsų komentarus, stebi visą jūsų veiklą, ką laikinat, ką darot ir taip turiu. Instagram'as taip pat, kiek aš stebiu rusų rinką, tai rusų rinkoje Instagram'o blokavimas tikrai ne už ką, už ten, sakykime, jokie pasisakymai ten prieš LGBT bendruomenę arba už politinės ar prieš politinės kažkokias partijas. Absoliučiai nieko bendro neturinčius akantus tiesiog blokuoja arba užblokuoja laikinai savaitę, dviem, trim ir taip toliau. Ir ten, žinokit, yra milijoniniai akantai. Tai Ugniaus manimo reikėtų diversifikuoti savo publiką ir geriausia, be abejo, kurti savo auditoriją, turėti savo klientus, tai būtent savo auditoriją. Tai kaip minimum turėti jų elektroninius paštus, kaip maksimum būtų neblogai, aišku, ir telefono numerius galbūt surinkti. Nu ir be abejo, jeigu turi sos tinklus, tai ir socialiniuose tinkluose bandykite ne vienoj sos platformoj žaisti, o keliuose. Jeigu viena užsidarys, jūs dar kitur galėsite pardavinėti arba bendrauti, transliuoti ir taip toliau. Įdomus pastebėjimas iš jo asmeninio gyvenimo buvo tas, kad jisai sukūrė savo pirmą verslą tada, kai dar studijavo. Ir jisai pasakė vieną tokią įdomią mintį, nu kaip įdomią mintį. Jisai pasakė vieną, kad kol visi tūsino, vat, kada buvo ten antras, trečias, ketvirtas kursas, kai visi tūsino, gerai praleisdavo laiką, tai jisai tada dirbo. Jisai dirbo ir tuo, ir anuo, darė vieną, trečią, ketvirtą, penktą, naktimis, dienomis, nesvarbu. Ir kol visi tūsino, jisai dirbo ir jisai pasiekė savo rezultatą. Tai žinokit, pas mane buvo labai panašiai, pirmam kurse aš dar bandžiau ir dirbti, ir mokytis, nesigavo, po to mečiau darbą tam, kad daugiau susikoncentruoti ties mokslais, bet galų gale vienus metus šiek tiek, sakykime, tai prasportavau, o trečią kursą, aš kolegijoje mokinausi, tai trečias paskutinis kursas buvo pas mane iš vis toks, sakykime, vos ne ekspromptu padarytas ir užbaigtas, tai aš ir dirbau tada ir mokiausi. Bet ką daryčiau dabar kitaip, tai galbūt iš čia esančių yra ir jau dabar studentai esami arba būsimi studentai, tai rekomenduočiau jums tikrai dirbti. Tikrai dirbti rekomenduočiau jau nuo pirmo turbūt kurso tam, kad įgauti patirties, kad jūsų kontakto ratas prasiplėstų, kad jūs jau bandytumėt praktiškai atlikti kažkokias tai užduotis, nes laikas bėga ir tie tūsai, nu taip, tūs pat pasitausint, gerai praleisti laiką su draugais, kursiokais, grupiokais yra faina, bet žinokit, yra žymiai fainiau kažką jau sukurti būtent savo studijų laikais ir po to likusį gyvenimą, partusinti kitais aišku būdais, bet jau turėti už nugaros ir patirties, ir žinių, ir kontakto, ir visko. Taip, dar viena iš įdomesnių Ugniaus minčių, tai pabandyti gyvenimą visko. Tai jisai, kaip jūs žinot, jisai ir sėkmingas verslininkas, ir jisai ir stovėjo ant scenos, ir vienu metu jų grupė, nauji lietuvių, po to tipo grupė, kuri išyro ir tapo tipo grupė, ten išsiskyrė, irgi buvo gan populiarios ir kaip jisai bent jūs man sakė, kad tai aš nepamenu tų laikų tiesą pasakęs, nes niekada nesidomėjau lietuvišką estradą, man ir iki šiol nepatinka. Tai jisai sakė, kad tais laikais tos grupės buvo itin populiarios, rinkdavo tikrai, tikrai nemažas sales, tai jisai buvo ir yra verslininkas ir pats kūrė ten viską nuo nulio, po to ant scenos stovėjo, vaidino filme,
dalyvavo reality show, ta prasme jisai darė daug, daug visko. Tai jo manimo reikėtų pabandyti gyvenime iš tikrųjų įvairių veiklų, kad tiesiog turėtumėt vėlgi patirties ir atrinktumėt, kas jums labiau patinka, kas nepatinka. Ir ta patirtis, žinokit, jinai niekada jums nemaišys, jinai tik tai jums bus visada į naudą. Nu ir be abejo, nieko nebijoti. Nebijoti pradėti, nebijoti suklysti, nebijoti sudalyvauti, nebijoti apsišikti, nebijoti po to vėl pabandyti iš naujo ir tas visada tas ratas, sakykim, daryk, klysk, pasimokyk, vėl daryk. Daryk, klysk, pasimokyk, vėl daryk. Tas ratas visiems gerai žinomas, bet labai mažai kas jį implementuoja savo gyvenime. Taip, tai štai tokios išvalgos iš podcasto ir visos dienos praėjusios su Ugniumi. Taip, pakalbėkime apie knygą, kurios, sakykime, dėka aš neišleidau šito video šiek tiek anksčiau. Perklausiau Steve Jobso biografiją dar praeitą savaitę. Nutariau, kad gana verslo literatūros bent jau šiek tiek trumpesniam laikotarpiu, šiek tiek pavargau nuo to knygų, nes visą vasarą klausiau būtent visą business literatūrą, nu, neskaičiau, o klausiau. Tai per visą vasarą, man atrodo, tik tai dvi knygas aš esu perklausęs, kurios nėra grožinė literatūra, tai Turtingiausias žmogus Babilone ir Sapiens, trumpa žmonijos istorija, berods tai vadinasi knyga. Ir nusprendžiau, kad reikėtų pasiklausyti arba kažką grožinės literatūros, arba iš biografijų. Ir pasižiūrėjau, kad yra Steve Jobso knyga audiotekoj, nusipirkau tą knygą ir perklausiu. Žinokit, neįtikėtina knyga. Man kaip Steve Jobsas kaip žmogus arba kaip inovatorius, jisai manęs niekada nežavėjo, kadangi aš tais laikais nesidomėjau techniką. Aš puikiai pamenu, kad pirmą savo iPhone įsigijau 2010 metais, o dar po metų, 11 metais, dėja, bet pasaulis, jo, 2010 ar 2011 metais įsigijau pirmą savo iPhone'ą ir tais pačiais metais pasaulis neteko Steve Jobs'o. Tai aš net nemačiau nei vienos jo prezentacijos. Tai ir aš nesu girdėjęs jo įdomios istorijos, tai manęs jisai niekaip, sakykime, jisai buvo nei man teigiamas, nei neigiamas herojus, bet žinau, kad daugelis žmonių jisai įkvepia, bet esu girdėjęs ir apie jo, sakykime, taip tamsią pusę, kad jisai buvo kaip žmogus, nu toks, net nežinau, kaip apibūdinti. Jisai iš vienos pusės labai smarkiai pykdavo ant savo darbuotojų, išsireikšdavo labai griežtai, galėjo suvaryti į niekus idėjas, pasakyti, kad tai yra visiškas šlamštas ir ta knyga labai gerai apibūdinamos tos situacijos, kai, sakykim, jiem ateina dizaineris arba inžinierius, kuris pristato savo idėją ir Steve'as galėtų pasakyti tiesiog visiškas šūdas ir viskas, nes pas Steve'ą buvo taip. Tai arba tu esi genijus, arba tu esi visiškas nevykėlis ir nieko neišmanantis žmogus. Pas jį tokio viduriukų nebuvo. Tai realiai galima sakyti, kad iš verslo pusės jisai gyvenimą matė baltai arba judai. Pas jį nebuvo pilkos spalvos ir jokių jų atspalvių. Ta knyga man atvėrė, sakykime, visą Steve Jobso istoriją iš kitos pusės. Aš supratau, kaip viskas prasidėjo ir kas būtent jisai buvo. Nes iki šiol yra manoma, kad du Steve'ai įkūrė Apple kompanijas, tai Jobsas ir Wozniak. Bet pati istorija yra visiškai, pasakoja visiškai ką kita. Wozniakas gan greitai išėjo iš Apple, Jobsas po to buvo, jis sukūrė kartu Apple 2, po to Jobsas kūrė Macintoshą, jį išvijo iš kompanijos Pepsi vadovas, John Scully, po to jisai sugrįžo, po to jisai viską pastatė ant kojų ir realiai tai visa Apple, sakykim, tokia kompanija, kurią mes matom dabar, jinai buvo suformuota jau po 97 metų Steve'o sugrįžimo. Tada buvo pristatytas revoliucinis iPod'as, tada buvo pristatytas revoliucinis vėlgi iPhone'as, iPad'as ir tai buvo paskutinis Steve'o produktas, kurį jis pristatė, nes po to Apple Watch'as, AirPods'ai visi jau buvo pristatyti, kada pasaulis jau neteko Steve'o. Tai šitą knygą tikrai rekomenduočiau kiekvienam, jinai yra gan ilga, bet žinokit, kada aš ją klausiau ir vaikščiojant, ir važiuojant automobiliu, ir tiesiog sėdint kažkur, ir geriant kavą, ir miške, ir taip toliau. Žinokit, knyga tikrai verta dėmesio, visiems rekomenduoju. Ir kada jinai pasibaigė, kada jau
istorija ėjo kulminacijos link, nes visą istoriją mes kaip ir žinom, kokia yra jo pabaiga, pasaulis neteko Steve'o ir viskas 2019 metais. Ir aš jau tada pradėjau liūdėti, kada supratau, kad kalba eina apie iPad'ą, kad tai yra jo paskutinis produktas, kai buvo kalbama apie jo problemą su sveikata, ir aš tada supratau, kad jama, kaip gaila, kad pasibaigė knyga, aš jau nekalbu apie tai, kad kaip gaila, kad šitas pasaulis neteko Steve'o, nes nieks nežino, kokie produktai būtų pristatyti jo dėka, ir mano manimu, kad vat, šitas šlamštas, kuris stovi dabar ant mano stalo, MacBook'as naujausias, nu, softas lagina, pats nu, laptopas, nu, nežinau, man senesnė kompiuteriai patinka labiau. Tai va, tai mes niekada nežinom, kokie produktai būtų pristatyti, jeigu Steve'as būtų su mumis. Tai kaip visada, draugai, geriausi pasiūlymai tik tai jums, audiotekoje, aš paliksiu nuorodą. Pirkite per naršyklę būtinai, nes aplikacijos metu jums neduos įvesti nuolaidos kodą, tai per naršyklę perkant vietų 13 eurų už Steve Jobso biografiją jūs sumokėsite tik tai 4,99. Ir paskubėkit, nes dabar yra rugsėjo 9 diena, tai šitą akciją, man atrodo, iki rugsėjo 15 dienos tik tai yra. Tai galiausiai iki rugsėjo 15 dienos, taip kad paskubėkit, tikrai rekomenduoju. Dar kartą rekomenduoju tiem iš jūsų, kurie niekada neklausia knygų, negali klausyti neįdomų, neaktualų, negali susikaupti dar kažką. Pamėginkit šią knygą perklausyti, nes jinai tikrai lengva, visiems suprantama. Manau, kad daugelis prijaučia technologijom, visi turime telefonus, visi turime kompiuterius, telefonus ir taip toliau. Tai aš manau, kad tikrai jums patiks. Nes šita knyga gan lengvai klausoma, įdomi ir tai yra neišgalvota istorija, neįtikėtina žmogaus istorija. Kalbant apie Apple, beje, rugsėjo 12 dieną bus prezentacija ir gal trumpai tada prabėgsim pro tą būsimą prezentaciją, kas yra dabar žinoma. Dabar žinoma, kad bus pristatyti 3 telefonai, tai labai keistas jų beje bus pavadinimai, labai keisti numeracija, jeigu taip galima sakyti, nes šitas telefonas, kad buvo pristatytas, čia iPhone 10, daugelis galvoja, kad tai iPhone X. Ir aš kažkaip iš karto, kada pamačiau, kad X'as, tai aš galvojau, kad nu, teoriškai tai turėtų būti 10, nes 10 metų po pirmo telefono pristatymo iPhone ir taip toliau. Tai dabar telefonai, ir jie pabrėžė Apple prezentacijos metu, kad tai iPhone 10. Labai keista, bet nu, dabar nebent jie pristatys iPhone 10S, nes bus XS, nu 10S romėniškas skaičius, ir bent jau dabar yra sakoma, kad ne pliusas, tai pas mane bus kaip iPhone 7 plus, pavyzdžiui, o iPhone 10S Max vadinsis. Tai bus štai toks telefonas, tik tai naujasis vidurys bus didesnė versija, nes žinau, kad nemažai žmonių, netgi mano tarpe, norėjo pirkti 10 iPhone'ą, bet jiems nepatiko tai, kad mažesnis ekranas, jiems reikėtų didesnio ekrano. Ir bus viduriukas vadinsis iPhone 9. Tai ir ten, ir šiandien jau nebus kaip ir čia, jau nebus jokių rėmų, jau nebus Home mygtuko, bus Face ID, bet jeigu čia OLED'as ir naujose 10S ir 10S Max irgi bus OLED ekranai, šitie naujasni, tai 9 iPhone'e nebus rėmo, bet bus paprastas ekranas. Ir vienguba kamera. Kol kas nieko nežinoma, koks būtų, sakykime, killer feature, kaip sakoma, dėl ko žmonės bus agituoti perėti nuo 10 iki 10S. Aš irgi laukiu ir nesulaukiu, kol kas tos informacijos nėra, nes, nu, išvaizda tokia pati, šiek tiek greitesnis procesorius, viskas ok, bet aš jau esu prieš tai sakęs, kad kada Apple pataisė iOS 11, tai 10 iPhone'as man yra geriausias telefonas, kurį aš kada nors turėjau. Greitas, kamera neįtikėtina, tai yra tos dvi kameros, nu viską daro tiesiog akimirksniu, Face ID yra neįtikėtina ir taip toliau. Taip, kas liečia kitus produktus, tai manoma, kad iPad'as bus naujas pristatytas irgi berėmis spalio mėnesį, MacBook'o atnaujinimo irgi nepamatysim per šią prezentaciją, pamatysim atnaujintus Apple Watch'us, korpusai, viskas išliks tas pas, tik tai ekranas šiek tiek padidės ir bus naujos procesorius. Ir sakoma, kad būtent to naujo procesoriaus dėka bus nauji watch face'ai. Tai iš jūsų, kurie nežino, neturit Apple Watch'o, tai jūs net neįsivaizduojate, apie ką aš dabar kalbu, tai labai testuoju ir nesusikoncentruosiu. Bet kadangi bus padidintas produktyvumas būtent naujo proceso dėka, tai sakoma, kad bus nauji Apple watch face'ai, kurie žymiai daugiau informacijos išves į ekraną, ant ekrano, kur jūs iš karto galėsite matyti įvairias ir skirtingas metrikas. Na ir yra manoma, kad pristatys pagaliau tą AirPower, kur galėsite iš karto įkrauti telefoną, belaidžių būdų telefoną,
laikrodį ir pridėti naujas AirPods ausinės. AirPods ausinės irgi pristatė dar praeitais metais, bet taip ir neišleido, sakė, kad bus bevielis ryšys, nu ir tai būtų double du čipas, bet kuo ten skirsis neįsivaizduoju, nes dabar aš jau turiu beveik metus laiko AirPods, žinokit, vienas geriausių produktų per pastarąjį turbūt, per pastaruosius keletą metų. Tikrai smagios, labai geros, tvirtai pasilaikančios, gerai, neblogai grojančios ir ausinės, kurios turi nerealią sąsają su telefonu, tiesiog atidarot keisą, įsidedat ausinės į ausis ir jau jisai surištas yra su telefonu. Jokių laidų, jokių on-off mygtukų, tikrai superinis produktas, visiems rekomenduoju, netgi tiems iš jūsų, kurie turit ne iPhone'ą, o Android'ą, tikrai rekomenduoju. Taip. Apie Steve'o Jobs'ą, beje, pas mane čia nais užrašos yra parašytos kelios mintis būtent iš tos knygos, nes aš kada klausiau, aš visų stabdydavau, atidarydavau notes'us tam, kad su jumis pasidalinčiau keliom mintimis. Tai kelios mintis iš tos knygos, kurios man yra turbūt įdomiausios, svarbiausios ir kurias norėčiau integruoti galbūt netgi į savo gyvenimą arba bendraujant su kitais žmonėmis. Tai mokytoja davo knygelę su užduotimi ir liepė visas jas išspręsti. Kada, čia pas mane taip užrašyta ir aš dabar vystu jums mintį, kada Steve'as Jobs'as buvo jaunas, labai mažas, jisai dar mokėsi mokykloje, jau tada mokytoja suprato, kad jisai yra protingesnis už kitus ir pat pradžių buvo tartasi su juo taip. Mokytojai duodavo jam kyšį, tai būdavo arba saldainį, arba netgi $5 už tai, kad jisai padarytų šiek tiek daugiau. Ir vieną kartą davė jam visą knygelę su užduotim, kad jis išspręstų tą knygelę beros per savaitę laiko. Ir tada, kada jisai gaudavo tuos kyšius, sakykime, $5 arba saldainius, tai Steve'as nelabai buvo motyvuotas tą daryti. Bet po to, kai jisai suprasdavo, kad jam suteikė daugiau dėmesio ir kad jisai yra išskirtinis, tai tada jisai priėmė tą jos iššūkį, paėmė tą visą knygelę, su užduotim išsprendė ir jam labai patiko tas bendravimas su mokytoju. Ir būtent tada, kai jis ateidavo su atlikta užduotim ir mokytoja jį pagirdavo ir sakydavo, kad tu esi šaunuolis ir jie po to netgi nereikėdavo nei tų $5, nei saldainių, kad mokytojai davus jam užduotį, jisai atlikinėtų tas užduotis. Dabar aš labai trumpai pakeisiu bateriją, nes pasirodė, kad yra nepakrauta baterija. Tuoj, draugai, niekur nepabėgite. Nepakrauta baterija, nors buvo įkišta į pakrovimo tą lizdą, bet kažkodėl nepakrauta baterija. Nu, nesvarbu, dabar iš telefono filmuoju. Taip. Kitas. Pasaulio geriausiai nori dirbti tik tai su geriausiais. Kada jisai rinko savo į komandą žmonės, jisai suprato vieną dalyką, kad jeigu jisai nori pervilioti geriausius pasaulyje specialistus ir nesvarbu kokio tai sferos, arba tai inžinierius, technikas, marketologas, pardavėjas ir taip toliau, dizaineris jisai suprato vieną dalyką, kad jeigu jūs norite pervilioti į savo kompaniją geriausius pasaulyje specialistus, jie turi dirbti tik tai su geriausiais. Tai reiškia, visa komanda turi būti labai kokybiška, labai protinga ir tai turi būti būtent pasaulio geriausiai, jeigu jūs norite, kad pas jūs ateitų ir kiti geri specialistai. Idėjos yra labai trapios, reikia atsargiai su jomis elgtis pradinėje stadijoje. Apie tai irgi pasakojo Steve'as, kadangi jisai labai daug dėmesio skiria detalėms ir jisai pasakojo tą savo istoriją, kai jūs turbūt žinotų, galbūt ir ne, kad jisai buvo įvaikintas, kad jo netikras tėvas, nu, tas žmogus, kuris jį augino, skyrė labai didelį dėmesį detalėms. Ir vieną kartą jo tėvas Paul Jobs, jeigu aš dabar neklystu, darė spintą. Ir jisai pasakojo savo sūnui Steve'ui, kad nesvarbu, kad, sakykime, spinta stovi prie sienos. Nesvarbu, kad niekas nemato tos galinės pusės, bet tai galiniai pusė reikia skirti tiek pat dėmesio, kiek ir, sakykime, visam fasadoj. Ir Steve'as labai puikiai tą prisiminė ir jisai pasako apie tai, kad nuo pat vaikystės jam tą mintis galvoj liko ir jisai po to labai daug ir labai didelį dėmesį skiria būtent tom visom smulkmenom. Ir jisai daug problemų turėjo ir, sakykime, nesusitarimo turėjo tiek su inžinieriais, tiek su dizaineriais, nes jisai norėjo, kad viduj, pavyzdžiui, to paties telefono viduj arba kompiuterio viduje viskas atrodytų, kaip sakoma,
pagal feng shui, kad viskas būtų gražiai, kad ne tiesiog būtų sugrūsta viskas į tą korpusą ir viskas. Ir labai dažnai jisai tiesiog iš pat pradžių padarydavo dizainą, pavyzdžiui, kompiuterio arba telefono, ir jisai po to tik tai sakė inžinieriams, kad, visa, kad į būtent šį korpusą reikia sukišti visas tas technologijas, visus tos procesorius, aušintuvos ir taip toliau. Tai jisai labai didelį dėmesį skiria būtent detalėms. Ir dar vienas, matau, užrašas pas mane yra, buvo specialus aliuminis, dėl kurio Jony Ive, tai yra pagrindinis dabar jau Apple dizaineris, jau turbūt gerus beveik 20 metų, o gal netgi ir daugiau, matau, 98 ar 99 metais Jony Ive atėjo į kompaniją, dėl kurio būtent dėl to specialaus aliuminio, jisai pagrindinis, milijonierius, pagrindinis Apple dizaineris nuvyko į Kiniją ir praleido tenais 3 mėnesius. Jisai praleido Kinijoje 3 mėnesius gyvendamas bendrabutį tik tai tam, kad tas aliuminis atrodytų būtent taip, kaip jisai nori. Kad žmogus paėmęs kažkokį tai daiktą, ten sakykime laptopą, kad jisai pajaustų būtent tą kokybę. Žmogus, dabar tiesiog įsidėmėkit, žmogus, milijonierius, pagrindinis dizaineris, protas, Belenkoks protas nuvyko į Kiniją ir ten 3 mėnesius dirbo, kažkokiam barakį gyveno, tik tai tam, kad jo produktas būtų išbaigtas iki galo. Vėlgi, ir aš pastebiu save, kad neretai, ką noriu padaryti ir taip, ai, nu gerai bus, arba ai, nu tik, ir taip su jais. Arba ten nekreipsiu dėmesio į detalės, nekreipsiu dėmesio į galinę dalį kažkokio produkto arba į vidurius, dar kažką. Reikia kreipti dėmesį, žinokite, viską, nes kaip tu darai smulkmenas, taip tu darai ir viską. Ir apie tai man yra pasakęs Povilas Petrauskas, Povilai, nežinau, ar tu klausaisi, beje, šitų mano blevizgų, bet jeigu klausaisi, tai linkėjimai tam. Tai va. Taip, apie Steve'ą papasakojau, apie knygą papasakojau, apie nuolaidą papasakojau, nuorodą kaip jis tą prašymę, nuolaidos kodas ZIZAS ir vietų 13 eurų, berods apie 13 eurų kainuo knyga, jums kainuos 4,99. Rekomenduoju. Taip, ką dabar dar rekomenduočiau jums? Pakalbėkim šiek tiek apie filmus ir serialus. Filmų nežiūrėjau, pasižiūrėjau iš serialų. Iš serialų, žiūrėkit, nutariau pežiūrėti. Karnegi pasirodė trečiojo sezono, True Detective traileris. Mane kažkaip aplankė tokia nostalgija ir aš nutariau peržiūrėti antrą sezoną True Detective. Apie tai jums jau pasakau, kad jisai buvo visiškai sujauktas tiek žiūrovų, tiek kritikų, labai nepatiko ir vieniem, ir kitiem, bet man dar tais tolimais 2015 metais, kai tik pasirodė tas antras sezonas, man tas serialas labai labai patiko, ypač būtent tas antrasis sezonas. Ir aš nutariau jį peržiūrėti, nes ten buvo gan toks painus ir sudėtingas scenarijus. 8 serijos ir žinokit, tikrai patarčiau kiekvienam iš jūsų. Serialas nėra žiūrus, jeigu jūs esat labai smarkiai pasiduodantis įspūdžiams, tai ten nebus daug kraujo, ten nebus kažkokio tai tokio kriminalo vaizdžiai nebus parodyta, na, sakykime, kažkokio liekanų, žudynių ar dar kažko. Serialas ne visiems, bet aš rekomenduočiau bent jau pasižiūrėti pusę to sezono, nes jisai yra labai stiprus ir rekomenduočiau jums žiūrėti jį labai paprastai, žinok. Atkreipti dėmesį į kiekvieną detalę, vat apie ką mes pakalbėjome su jumis, kai kalbėjome apie Steve Jobs, apie jo darytus produktus, tai ir čia, atkreipkite dėmesį į kiekvieną detalę. Ir atrodo, tenais yra daug dialogų, kurie nėra susiję tiesiogiai su siužetu arba su bylos narkliojimu ir taip toliau. Bet kada jūs įsiklausot į visus tuos dialogus, tai patikėkit, prasmė pasikeičia viso serialo ir jūs visiškai kitaip žiūrite tuos herojus ir tuos pagrindinius veikėjus. Ir kai kada, tie dialogai yra tokie filosofiniai, kur, nu, pavyzdžiui, vienam iš dialogų, vienas iš pagrindinių herojų guli tiesiog ant lovos ir jisai pasakoja apie dėmę. Ir viskas išsilieja į tai, jog jisai pasakoja savo istoriją, kad vaikystėje, kokie buvo jo santykiai su tėvais, kaip jisai jį užakindavo, kaip jisai vieną kartą neatėjo ir taip toliau. Žinokit, labai gilus, labai įdomus pokalbiai, dialogai. Ir visada atkreipkite dėmesį, kad jeigu tai yra tikrai ne popkorninis filmas arba serialas, kad tai yra gilesnis filmas serialas, tai visada, žinokit, dialogai yra rašomi tikrai ne per trumpą laiko tarpą, į dialogus kreipiame labai daug dėmesio, kadangi būtent dialogai, būtent pokalbiai ir sudaro tą visumą, kada jūs žiūrite ir negalite atitrūkti nuo to serialo ir kai jūs suprantate, kad visa atmosfera. Ir vat būtent tas True Detective antras sezonas, pirmas tai iš vis kosminis, o antras irgi, žinokit, geras. Tai būtent ta visa atmosfera su tais dialogais, su puikiai įgyvendintais personažais, su nerealia tiesiog muzika, su garso sprendimu, nu tiesiog nerealu. Ir vat pavyzdžiui,
intro, tai yra, nu, kaip prasideda serialas, vis tai yra toks intro. Jisai yra, mano manimu, vienas geriausių, kurį aš kada nors esu matęs savo gyvenime, ir tenais daina yra panaudota Leonardo Coino. Prisipažinsiu, 2015 metais, kai pasirodė šitas serialas, kai sezonas, atsiprašau, aš nežinojau, kas atlieka šią dainą. Tada aš nežinojau, kas yra Leonard Cohen, bet prieš gerą pusmetį, šiek tiek daugiau, mes važiavom, į, man atrodo, į Klaipėdą, mes važiavom su seminaru, tavo bullshit istorijos ir, nu, ilgas kelias, žiema, beveik 4 valandas važiuoti iki Klaipėdos, tada buvo labai prastas oras, galas varomas, patirties pas mane su varomu galu BMW nebuvo, tai važiavom gal lietai, ten turbūt 100 km per valandą ir aš sakau, kokią muziką pasiklausyti, ir mes važiavom 4 ir mano asistentė Agnė sako, Leonard Cohen, jums, sakau, kas šitoks, nu sako, tu nežinai, kas yra Leonard Cohen, ne. Nu, tai sako, įjunk ir pasižiūrėk, ir žinokit, aš įjungiau ir vieną dainą iš karto pažinau, tikrai esu ją girdėjęs, bet nežinau, kas taip yra atlikėjęs ir nebuvau domėjęsis juo. Tai vėlgi, linką įdėsiu, pasiklausykit čia dainą ir tikrai rekomenduočiau jums pasižiūrėti šį sezoną True Detective. Jeigu nematėt pirmo, tai sprok smegenis, antras, mano manimu, netgi geresnis, bet daugeliu jisai netoks geras kaip pirmas, bet rekomenduoju ir antrą sezoną pasižiūrėti. Nu ir Leonard Cohen, tai yra žmogus, kuris atlieka labai savotiškam stiliui savo dainas, savo kompozicijas, aš gal netgi pasakyčiau, savas pasakas seka, istorijas pasakoja, nes tai nėra dainavimas, aš nebavadinčiau tai dainavimu, bet jo balsas, jo tembras, jo atlikimo būdas yra tiesiog neįtikėtinas. Ir visai vat neseniai mes ir su vat Kiguoliu, kada sėdėjom ir kalbėjom apie muziką, sakau, nu, žinai, tais laikais jūsų muzika, nu, aš jos nesuprasdavau, mano manimu, tai nebuvo muzika, jisai pilnai su tuo sutiko ir sako, pas mus ir buvo surašom, kad mes tipo grupė, tipo muzika, tipo koncertas ir taip toliau. Tai buvo labiau pasimaivimas, sakykime, netgi pajokavimas iš tais laikais buvusios situacijos. Aš sakau, ir mūsų laikais, sakau, mažai kas klausosi tikros muzikos, dabar daugelis perėjo ant repo, ir tas repas netgi jisai evoliucionavo į tokį dalyką, kaip nu, Lil Wayne, aš manau, kad čia bus geriausias pavyzdys, nes kas po to jau eina šiek tiek giliau, kur žmonės surinka ir didžiausias sales, ir uždirba didžiausius pinigus, ir yra ant populiarumo tiesiog viršūnės, tai aš net nežinau jų pavadinimų, bet tai yra toks repas, kur tu netgi žodžio nesuprasi, kur yra tiesiog malama, kažkas tokio. Ir aš, suprantat, tai aš iš karto lyginu, pavyzdžiui, AC/DC, Rod Stewart, Metallica, ten Celine Dion, dar kažkas, ir vat tas, dar kažkas, vat yra muzika, ir tas, ir ta žmonės vadina muzika, bet čia yra kažkokie tai garsai, ir sakykim, netgi ne tai, kad nesuprasi, apie ką dainuoja, nes sudėtingas tekstas, tu tiesiog negali išgirsti tų žodžių, nes ten yra tiesiog malama liežuvė ir viskas, ir čia, sakykim, kompozicijos, ir ten aš jau neminiu kokio nors Hanso Zimmerio, Beltrami ir taip toliau. Tai vat Leonard Cohen, tai yra tas žmogus, dėl kurio, sakykime, muzika egzistuoja tokia, kokia jinai egzistuoja dabar. Ir man labai liūdna gyventi, nu, vėlgi, netiesioginė, bet perkeltinė prasme, man labai liūdna gyventi tokiame pasaulyje, kai žmonės jauni, arba nebūtinai jauni, sakykime, mano tėvo amžiaus, ten 50 plus metų, nežino, kas yra Leonard Cohen, bet galbūt žino, kas yra tas, anas, o jaunuolė žino, kas yra ten Lil Wayne visi, ir ten kažkokie tai X-ai, ten, nu, ten jų net atlikėjų vardai, pavadinimai, grupė, ten kažkas neįtikėtino. Tai pasidomėkit būtinai Leonard Cohen, aš paliksiu jums 2-3 kompozicijas. Aš manau, kad jeigu jūs šiek tiek garsiau pasileisite šias dainas, šias kompozicijas, arba per savo garsiakalbę, arba dar geriau per geras ausinės, tai aš manau, kad turėtų jums atnešti stogą. Palikit komentarą, ar jums patiko šitos dainos, nes man svarbu iš tikrųjų žinoti, kokia publika yra pas mane ir ko žmonės laukia ir ko žmonės klausosi, kokia muzika jiems patinka ir aš galiu duoti savo rekomendacijas jums ateity ar ne. Taip, apie tą papasakojau. Dabar žiūriu, kad pas mane yra dar viena knyga, apie kurią norėčiau jums papasakot, bet paliksiu šią knygą turbūt sekančiam Zilson Air, nes šiandien gal plačiai papasakoju jums apie Steve Jobs. Taip, nu ir paskutinė turbūt tema, kurią norėčiau paliesti, tai verslas ir karjera. Kalbant įvairiose konferencijose vedant seminarus, aš labai dažnai akcentuoju, kad verslas tai vienas geriausių saviraiškos būdų, kad tai yra laisvė, kad tai galima, kurios dėka galima užsidirbti ir 10 eurų per mėnesį ir 10 milijonų ir taip toliau. Bet aš puikiai suprantu, tikrai puikiai suprantu, kad verslas yra skirtas ne kiekvienam. Galbūt pagalvot, pamastyti arba bent jau pamėginti savo verslą galbūt reikėtų
daugeliu žmonių, bet vėlgi tai yra ne kiekvienam. Ta suprasdamas ir suvokdamas, kad pas mane Zizas Academy dabar yra virš 700 narių, aš supratau, kad ne visiems yra įdomus verslas, ne visi nori tapti verslininkais. Daugelis, tikrai daugelis žmonių norėtų ir turėti stabilumą, tai reiškia kažkokį tai darbo atlygį ten, sakykime, arba minimalų kažkokį ten, pavyzdžiui, 500 eurų per mėnesį, plus bonusai už pardavimus, arba už gerą darbą, už viršvalandžius ir taip toliau, arba tiesiog, sakykime, stabilų užmokestį 1000 eurų, 2000 eurų ir taip toliau. Ir būtent tą suvokęs, aš supratau, kad reikia pasamdyti žmogų, kuris papasakos apie tai, ne kaip kurti verslą, bet kaip tą stabilumą pagerinti, kaip kilti karjeros laiptais. Būtent dėl to aš pasisamdžiau Mindaugą Mikėną, tai Light Aviation viena iš akcininkų, tai žmogus, kuris yra dirbęs Finastoj, ir dabar jisai užsiima networkingu, jisai dabar vyksta į Afrikos šalis, networkina būtent dėl to savo verslo, dėl Aviation Light. Ir jisai pasakoja apie networkingą, mes esame rašę visą kursą Zizas Academy nariams, kuris pasirodys, man atrodo, dar sekantį mėnesį, ir jisai ves vieną iš paskaitų mano Business Accelerator seminaro metu, 2 dienų seminaro metu apie būtent networkingą. Ir jisai praves rugsėjo 25 dieną, praves karjeros kilimo, karjeros laiptų kilimo seminarą. Kaip parduoti save darbdaviui brangiau arba kaip parduoti save vadovui brangiau. Tai reiškia, kaip pareikalauti geresnio atlyginimo, didesnio atlyginimo, daugiau uždirbti, geresnių darbo sąlygų, ilgesnių galbūt atostogų, kaip pagerinti santykius. Ta prasme, jisai papasakos viską, ką jūs turite žinoti, tam, kad savo darbo vietoj jūs kiltumėte karjeros laiptais, kad uždirbtumėte daugiau, kad turėtumėte daugiau laisvės, kad jūsų darbo sąlygos būtų geresnės, kad jūs galų gale visi būtumėt laimingesni. Dabar taip, seminaras bus maždaug 1,5 valandos, po to klausimai atsakymai. Rugsėjo 25 diena, jeigu aš neklysiu, to aš jums pasakysiu, biuros, tai bus antradienis. Taip, tai bus antradienis. 19 valandą jisai vyks. Dabar kas gali dalyvauti? Gali dalyvauti absoliučiai visi Zizas Academy auksiniai nariai. Tai yra tie nariai, kurie moka 9,90 į mėnesį, galės dalyvauti šiame seminare gyvai, nemokamai. Jeigu negalės sudalyvauti gyvai, iš kito miesto, iš kitos šalies, pas mus beje yra nemažai ir iš Didžiosios Britanijos, tai yra iš Anglijos, iš Airijos, yra iš Norvegijos, iš Danijos, Vokietijos, nemažai narių, tai galės po to pasižiūrėti be abejo ir įrašą, jeigu esate auksinis narys. Jeigu jūs dabar klausote arba žiūrite šį Zizas Academy ir galvojate, aš irgi norėčiau sudalyvauti tame seminare nemokamai, tai tiesiog tapkite Zizas Academy auksiniais nariais, tai 9,90, už kuriuos jūs gausite visus kursus, mokymus, seminarus, susitikimus, kas tik tai yra pas mus Zizas Academy, ir plus galėsite sudalyvauti šiame karjeros laiptais lipimo seminare nemokamai, nereikės papildomai absoliučiai nieko mokėti. Taip, berods žinokit apie viską, papasakosiu. Taip, nuolaida, Leonard Cohen, įmėsiu kelias nuolaidas, įmėsiu Zizas Academy nuorodą, kad sudalyvautume tam seminare. Taip, apie viską biuros papasakojau. Draugai, lauksiu jūsų komentarų ties Leonard Cohen kūriniais, ar jums patiko. Ir rytoj, pirmadienį, rugsėjo 10 dieną, pasistengsime kelti jau video su McLarenu SLR-u, elektrinius dviračius, ir tuo turiu, bus toksai labai įdomus video, tikrai laukiu, tikrai jums patiks, kaip visą darėm su Nerijum, daug informacijos iš vienos pusės, iš kitos pusės. Nu, viskas kaip jūs ir mėgstat. Ir be abejo, noriu paskutinį kartą priminti jums, kad draugai, sekite mane Instagram'e, ten geriausi pasiūlymai. Ten vat aš pasakoju apie visas akcijas, nuolaidas, geriausius pasiūlymus audio knygoms, nuolaidas konferencijas, seminaram ir mokymam ir taip toliau. Ten yra viskas, ten viskas pasirodo žymiai greičiau negu čia YouTube arba SoundCloud'e. Taip kad draugai, Instagram'e Vadimas Zizas, kviečiu visus jūs tenais mane pafollowinti. Bet labai dažnai tenais atsakinėjau klausimus ir ten prižadu daryti live transliacijas maždaug kartą į savaitę, tai tikrai. O, pamiršau vieną dalyką. Padarykim štai ką. Tai yra Zizas Academy ir 6 mūsų epizodas. Noriu, žinokit, su jumis šiek tiek daugiau interakcijos. Pasakiau, kad neskaitysiu komentarų, bet dabar tiesiog privalėsiu skaityti jūsų komentarus. Palikite savo įdomų klausimų komentaruose. Aš noriu gale sekančio epizodo ir po to tolimesnėse epizoduose atsakinėti jums 3 įdomiausius klausimus. Tai palikite savo įdomų klausimą komentaruose video YouTube.
Ir tie trys klausimai, kurie surinks daugiausiai laiko, į tuos tris klausimus aš ir atsakysiu. Taip kad jeigu jūs nepaliksite klausimo, bet jums pasirodys kito žmogaus klausimas įdomus, būtinai paspauskite ant to komentaro laiką. Taigi trys įdomiausi komentarai, kurie sulauks didžiausio dėmesio, tai yra didžiausio laiko skaičiaus komentaruose, aš į juos atsakysiu. Bet padarom kažką nebanalaus, įdomaus, atvirai su jumis bendrausiu, norėčiau išsiplėtoti vienu arba kitokiu klausimu, tai padarom kažką nebanalaus, įdomaus, galbūt rekomendacijos, galbūt filosofiniai klausimai, galbūt iš savo patirties, kad galėčiau kažko pasidalinti ir taip toliau. Taip kad laukiu, draugai, jūsų klausimų komentaruose. Smagiaus jums naujos savaitės. Būtinai įsigykite knygą, pažado nepasigailėsit. Jeigu skaitėte ją arba klausėt, būtinai irgi parašykite komentaruose. Viskas, draugai, linkiu geros jums savaitės. Iki. Spalio 13-14. Vilnius. Litexpo rūmai. 2 dienų didžiausia verslo konferencija. Business Accelerator 2018. 2 dienos. 9 lektoriai. Savo srities profesionalai. Tik praktinės žinios. Tu negali to praleisti. Visa informacija bax.lt.